Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+. Aš esu Audrius Nakas. Šiandien yra 2024 metų kovo 15 diena ir mes pradėsime mūsų šou. Po kiek laiko prisijungs signataras Zigmas Vaišvila, pasikalbėsime apie Šimonytės VRK, taip galima būtų pavadinti, peripetijas ir raizgalynus. Tačiau pirmiausia, noriu padėkoti mūsų palaikytojams ir rėmėjams, kurių dėka mes atnaujiname po truputėlį mūsų visą techninę bazę, kurios dalį, didelę dalį, maksimaliai didelę dalį, buvo tiesiog išnešę, galima sakyti pasisavinę, laikinai sulaikę valstybės pareigūnai. Jie atėjo prieš daugiau negu 4 mėnesius, jau seniai, rūdienį kažkada išnešė, taip daugiau ir nebepasirodė. Nors įtarimai, kuriais mes esam kaltinami, yra labai labai rimti. Labai sunkus gali būti nusikaltimai mūsų padaryti, tačiau jie kaip atėjo, taip išėjo ir daugiau mes jų nematėm. Bet kokiu atveju niekas nestovi vietoj ir yra žmonės, kurie mums nesavanaudiškai padeda ir be abejo toks kiekvienas yra mūsų žiūrovas ir skaitytojas. Temos bus rimtos. Štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas. Lietuvos žmonėms nusišypsojo laimė išrastas papildomo finansavimo modelis Rusijos atgrasimui. Kaip ir minėjau, pakalbėsime apie Šimonytės ir VRK fenomeną dėl sukčiauti nevengiančių minėtų institucijų ir veikėjų kreiptasi į teismą. Na ir be abejo, visa tai, kas yra svarbiausia Lietuvoje, susiję su Ukraina. Paliesime ir šį aspektą. Tačiau pradėkime nuo tikrai, aš manau, jums visiems nuotaika pakelsiančios naujienos, tai naujos gamyklos statybų. Ir ne, tai ne vandenilio gamykla ten kažkur prie Darbėnų, mes apie tai pasikalbėsime kitą savaitę, nes turime tam tikros jau informacijos apie šią irgi neįlinę gamyklą. Bet čia gamyklą ruošiasi statyti vokiečiai ir statys sviedinių gamyklą patrankoms, taip galima būtų liaudiškai pasakyti. Tai yra didelė Lietuvos sėkmė. Greičiausiai čia ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė padirbėjo iš peties arba dviejų pečių. Vokietijos gynybos pramonės milžinė Rheinmetall patvirtino ketinimus Lietuvoje statyti artilerijos amunicijos gamyklą. Dar viena gera žinia yra visuomeninės lyties įdiegimas Lietuvoje, aš čia apibendrintai kalbu, neprieštarauja Lietuvos Respublikos konstitucijai. Buvo žmonių, kurie baiminosi, kad visuomeninė lytis gali padaryti kažką blogo. Kad neva tai yra tik tai dvi lytis, vyras ir moteris, kad nėra jokių visuomeninių lyčių, buvo tokios kalbos. Bet čia susirinko Lietuvos Respublikos konstitucijos teismas, kuriame beje dirba ir garsus, prieš tai buvęs Seimo narys, iš Seimo tiesiai į tą teismą pasiprašęs padirbėti, antikonstitucininkas, Seime priminėjęs antikonstitucinius įstatymus, apie kuriuos kalbėjo net mūsų garsusis ir mylimas dabar valstybės vadovo pareigų siekiantis Dainius Žalimas. Aš kalbu apie Stasį Šedbarą. Jis irgi patikino, kad visuomeninė lytis yra gera lytis. Na, visą tą visuomeninį lytį jie vadina kitais žodžiais. Įpina Stambulo konvencijos, ten visa kita. Bet svarbiausia, priimtas teisingas sprendimas, dabar Seimas tiesiog turėtų pakelti ranką ir, kaip sakoma, ratifikuoti šią Stambulo sutartį, kad visuomeninė lytis Lietuvoje pilnai užimtų savo deramą vietą.
Konstitucinis teismas paskelbė, kad Stambulo konvencija, tarptautinė sutartis, įpareigojanti valstybės kovoti su smurtu prieš moteris ir vaikus, neprieštarauja konstitucijai. Daliai politikų abejonių kelia, ar dėl konvencijos neteks keisti lyties sąvokos. Konstitucinis teismas išaiškino, kad konvencijos nuostatos nepaneigia moters ir vyro lyčių sampratos. Šiomis nuostatomis nėra paneigiama binarė moters ir vyro lyčių samprata. Jos nesuponuoja galimybės pasirinkti tokios lyties, negu turima biologinė lytis. Tikiuosi, kad bus galbūt parlamente lengviau apsispręsti, nes iš tiesų niekur neižvelgėme jokių prieštaravimų pagal tikslus ir pagal formą, ir pagal tekstą, ir pagal pačią esmę, kad tai galėtų būti kažkoks konfliktas su Lietuvos konstitucija. Visi oponentų išsakomi argumentai yra pagrįsti baimės kurstimu ir tokių įtampų kelimų visuomenėje. Ir labai įdomu pastebėti, kad tose šalyse, kuriuose yra labai aktyviai oponuojama Stambulo konvencijai, tie visi argumentai pasikartoja. Na ir yra daryti įvairūs tyrimai, kad tos argumentus dažniausiai artikuliuoja ar organizacijos, ar politikai, dažniausiai siejami su rusiško finansavimo šaltiniais. Rusiško finansavimo šaltiniai, viskas paaiškėjo. Seimo žmogaus teisių komiteto pirmininkas Tomas Raskevičius, jisai patvirtino, kas kėlė sumaištį prieš tą visuomeninę lytį. Bet visa laimė, kad konstitucinis teismas priėmė teisingą sprendimą ir dabar mes gatvėje galėsim sutikti ne vieną žmogų, kuris yra visuomeninės lyties. Tai dar viena įdomi žinutė. Visi prisimenat, mes kartais tą primenam, kaip mūsų gerovės valstybės kūrėjas pabučiavo svetimos valstybės vėliavą viešai. Ir dėl to sukėlė kai kurių žmonių susižavėjimą, o kai kurie žmonės pasipiktino. Na, natūralu, į dažną reiškinį žmonės žiūri įvairiai ir yra įvairios nuomonės. Nereikėtų piktintis, kaip ir nereikėtų žavėtis. Na, pabučiavo ir pabučiavo. Bet, ką aš noriu pasakyti, šita manija aiškiai persidavė į pasaulį toliau. Aiškiai, tai kaip koks virusas. Ir dabar svetimų valstybių vėliavas jau ima bučiuoti vis daugiau žmonių. Vis daugiau žmonių. Pasižiūrėkime maždaug, kaip tai atrodo. Rusija. Thank you. Čia renginys buvo visai neseniai. Milžiniškas, beveik iš 200 valstybių suvažiavo į Rusiją jaunimas, ten kažką jie darė. Buvo labai linksma, na kaip ir visada turbūt tokiuose festivaliuose. Ir matėt, užsikrėtė Nausėdos manija ir dabar visi jau ima bučiuoti tų kitų valstybių vėliavas. Bet aišku, čia bučiavo neteisingos valstybės vėliava, todėl to daryti nereikėtų. Jeigu jau bučiuoti, tai reikia vis tiek pažiūrėti, ką bučiuoji, ne kas papuola po ranka. Na ir kadangi mes jau užsiminėm apie Nausėdą, tai na, čia tokia liūdna proga noriu jį paminėti dar. Šiandieną įvyko laidotuvės kario, kuris žuvo Ukrainoje. Ir šiandien visi ėjo atsisveikinti su juo, tame tarpe ir mūsų valstybės lyderis Gitanas Nausėda. Na ir pasižiūrėkim, ką jis pasakė, atėjęs atiduoti pagarbos žurnalistams. Atėjau pagerbti laisvės kario. Iš tikrųjų, mes visi puikiai žinome, kad Lietuva yra unikali ta prasme, kad mūsų visi žmonės, visi kaip vienas, yra pasirengę remti Ukrainą visomis priemonėmis. Ir ypatingai drąsų žmonės yra pasirengę sumokėti už taip pačią aukščiausią kainą. Atsakingi už karą ir žūtis yra tie, kurie tą karą pradėjo. Ir šiandien mes matome, kad jų sustabdyti užkalbėjimais, įtikinėjimais, telefoniniais skambučiais neįmanom. Yra kitas kelias, teisingesnis kelias ir efektyvesnis – duoti atkirtį. Ir duoti atkirtį mūšio lauke, ir duoti atkirtį visomis kitomis prasmėmis – tiek sankcijomis, tiek visišku izoliavimu. Šitoje vietoje svarbu, kad mes nebūtume nenuoseklus arba priminėtume pusinius sprendimus. Vienos organizacijos izoliuoja, kitos organizacijos atsiveria,
Man tai yra nesuprantama, nes tai yra, na, tik tai parodo, kad vis dar nemažai žmonių, galbūt toliau nuo Ukrainos, ne visiškai supranta, kas vyksta. Tokiem aš visada turiu pasiūlymą. Atvažiuokit pažiūrėti Ukrainą ir pamatykit, kas jis dedasi. Gal jūsų mąstymas pasikeis. Ačiū. Ačiū. Thank you. Gitanas Nausėda atkreipė dėmesį, yra publikacija ir ekspertai EU, kai jis atėjo šią liūdną progą pagerbti žuvusio kario. Jis atkreipė dėmesį, kad Lietuva yra unikali. Visi žmonės, visi kaip vienas yra pasirengę remti Ukrainą visomis priemonėmis. Čia yra būtent mūsų valstybės lyderių žodžiai. Ir viskas būtų gerai. Tačiau nėra taip gerai, kaip norėtųsi. Karas, aktyvus karas, aktyvi karo fazė, tęsiasi jau trečius metus. Ir mes per tiek laiko nesugebam, tiesą sakant, koalicija visa, galingiausia NATO ir visų vakarų valstybių nesugebam nugalėti, na, tikrai, varganos Rusijos. Taip, jie turi naftos, jie turi ten kažkokių iškasenų, bet daugiau jie nieko ir neturi. Jie yra valkotos nuskurdę. Ir mes nesugebam jų nugalėti. Jų, kurie į savo raketas ir visur kitur deda tenai mikroschemas, pavogtas ir skalbimų mašinų iš tų okupacinių teritorijų ir taip toliau, ir taip toliau. Mane tas stebina. Ir štai NATO generalinis sekretorius, na, sekretorius tai tas žmogus, kuris yra tiesiog sekretorius. Jisai, sekretorius turi kalbėti, ką reikia kalbėti, kas jam pasakyti. Jis negali kažko savo pasakyti. Bet jis pasakė tai, ką reikia. Jisai dar kartą sugėdino vakarus, kurie per mažai remia Ukrainą. Per mažai remia Ukrainą. Nereikia daug kalbėti. Reikia remti Ukrainą. Štai pavyzdžiui, oficialus Lietuvos atstovas Ukrainos kare su Rusija, Jonas Aksel Ohmanas. Jisai kalba nedaug. Kartais kalba, bet nedaug. Jisai daro, jis surenka milijonus ir siunčia ukrainiečiam, padeda jiems siekti pergalės. Deja, vakarų valstybės, tame tarpe ir Lietuvos, nors gyrėsi, kad mes jau 2% BVP atidavėm Ukrainai iš viso. Tikrai nemažai, bet toli gražu to nepakanka. Todėl NATO generalinis sekretorius kaip niekada buvo ryštingas vakar ir pasakė, nu, vyručiai sako, aš apie tai važiai kalbu, sako, nu, nieko nebus. Arba mes remiam ir pasiekiam pergalę efektyviai ir greitai, arba, na, tai tęsis dar tada begalę metų toksai karas. NATO vadovas teigia, Ukrainai trūkstant amunicijos, alijanso narės daro per mažai, kad padėtų Kyivui. Labai svarbu, kad po Rusijos smūgių mūsų žmonės neliktų vieni su skausmu ir problemomis. Iš NATO generalinio sekretoriaus neįprastai tiesmukas pareiškimas. Alijanso narės daro per mažai. Ukrainiečiams nepritrūksta drąsos, jiems pritrūksta šaudmenų. Kartu galime suteikti Ukrainai tai, ko jai reikia. Dabar turime parodyti politinę valią ir tai padaryti. Trumpai ir aiškiai taip, kad mažiau kalbų, daugiau pinigų į Ukrainą, daugiau gamyklų karinių, karo pramonė turi veikti 100%, o gal net 120, o gal ir net 200%, taip kaip Rusijoje viskas veikia. O čia vakarai kažkaip trypčioja. Na ir labai dėkoju aš NATO generaliniam sekretoriui, kad jis ryštingai atkreipė į tai dėmesį. O kad situacija yra bloga, aš noriu priminti vakarykštį video, kurį rodžiau. Nesvarbu kas, žmogus, scenaristas, režisierius, nežinau, kas jis toks, tas žmogus, jis buvo pacituotas valstybiniam transliuotojui, jisai stipriai kirto Europos Sąjungai, na, dėl apgailėtino Ukrainos finansinio parėmimo. Apgailėtino. Tarptautinės naujienos aptarinėjimo socialiniuose tinkluose Europos Sąjunga, Amerikai kol kas su parama buksuojant, panašu sutarė dėl 5 milijardų
eurų paramos paketo. Taip, bet ir ta suma taip pat yra šiek tiek išgrįsti ir aptariama, ar tai pakankamo dydžio ta suma. Bet pirmiausia, džiaugiasi Lietuvos ambasadorius Europos Sąjungoje Arnoldas Pranckevičius. Šią temą pasisakė ir žurnalistas, scenaristas Jonas Banys. Jis sako, po krūvą laiko trukusių tarpusavio įstinių, Europos Sąjungoje šiaip netaip įstinėjo susitarimą, pagal kurį Ukrainai bus skiriami 5 milijardai eurų gyvybiškai būtinai ginkluotę įsigyti. Ironiška, kad tuo pačiu metu, be jokių ypatingų diskusijų, buvo patvirtintas beveik 8 milijardų eurų ES pagalbos paketas Egiptui, nes vargšo egiptiečių ekonomika kenčia nuo Gazos ruože vykstančio karo ir nelegalios imigracijos iš Sudano. Ta proga verta prisiminti, kad 2010 metais ES be didelių politinių skerdinių paskyrė Graikijai 270 milijardų eurų, kad išgelbėtų jų iki tol per gerai gyvenusius bankus. Tai Jono Banio vertinimas. Europos Sąjunga galėjo paskirti 270 milijardų, o Ukrainai 5 milijardus dabar tenai duos. Na, labai labai nerimta. Tikrai reikia susimti. Bet nėra viskas taip blogai. Geriau susimti vėliau negu niekada. Ir štai pavyzdžiui, labai gerą žinę pranešė Anušauskinių KGB sąrašus kelbėjas, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Jis informavo, kad Rusijos atgrasimui įsigytas vienas svarbiausių Lietuvos pirkinių iš jungtinių valstijų. Va, matot, čia yra šarvuota tokia technika. Šarvuotų visureigių įsigijimas iš JAV yra vienas svarbiausių Lietuvos kariuomenės modernizacijos žingsnių. Lietuvos kariuomenės stiprėjimas labai stipriai prisideda prie priešo atgrasimo. Ir štai tokios 35 mašinos, na, galima pasakyti, tokios super džipai. Ir tai prisideda prie atgrasimo. Tai vienas svarbiausių pirkinių, sako Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas Anušauskas. Geras pavyzdys. Ta reikia daryti nuolatos. Įsigyti iš amerikiečių kuo daugiau, kuo daugiau. Ir amerikiečiai tada irgi tikrai jie niekada nepagailės gero žodžio už teisingą pirkinį, už gerą kainą. Niekada nepagailės gero žodžio ir pagirs Lietuvą. Ir tada per visas naujienų žinias bus galima, naujienų laidas visada bus galima rodyti, kaip pagyrė mūsų amerikiečiai. Pasako, kokie jūs šaunuoliai, jūs tiek daug iš mūsų nusipirkot ir dar nusipirkit. Ir mes atsakom, nusipirksim. Fantastiškas bendradarbiavimas. Tai yra tikrasis atgrasimas. Ir perinam prie svarbiausio, tikrai optimistinio dalyko, atgrasimo finansavimo modelis yra jau išrastas. Ir būtent vakar Lietuvos banko lyderis Nausėdos Šimkus, jis pateikė siūlymus, iš kur reikia paimti daugiau pinigų atgrasimui. Viskas sugalvota, viskas apsvarstyta, belieka tik tai įgyvendinti. Politikams ir verslui ieškant sutarimo, kaip finansuoti šalies gynybą, Lietuvos bankas teikia savo siūlymus. Pasak banko valdybos pirmininko, reikėtų skolintis, didinti mokesčius ir peržiūrėti dalį lengvatų. Skolintis, didinti mokesčius ir peržiūrėti dalį lengvatų. Tai trys pagrindiniai principai, kurių dabar turėtų nedelsiant pradėti laikytis Lietuva. Pasiklausykime nepopuliarių, tačiau būtinų siūlymų iš Nausėdos Šimkaus lūpų. Iš Lietuvos banko valdybos pirmininko lūpų siūlymas politikams prieš rinkimus imtis dalyje visuomenės nepopuliarių, tačiau svarbių sprendimų – gynybą finansuoti skolinantis, didinant mokesčius ir mažinant lengvatas. Grįžta ir siūlymas įvesti nekilnojamojo turto mokestį. Jeigu šitus skaičius sudėtume, jau suma gautųsi 230 milijonų eurų. Per metus. Jeigu dar pridėtume 100 milijonų iš nekilnojamo turto mokesčio potencialą, tai būtų 300 milijonų. 300 milijonų tai yra 0,4 procentai nuo BVP. Ir kaip minėjau, didesnioji dalis galėtų būti finansuojama skolintomis priemonėmis. Didesnioji dalis skolintomis priemonėmis. Atsisėdo Nausėdo Šimkus, viską suskaičiavo kruopščiai. Ir aš manau, kad jis net ir perskaičiavo. Iš pradžių ant popieriaus pasirašė, po to kompiuterį, po to su kalkuliatorium. Viskas aišku, belieka tik tai įgyvendinti. Ir
atgrasimo vardan Nausėdos Šimkus taip pat ragina nepalikti be dėmesio ir artimųjų dovanų apmokestinimo. Na, pavyzdžiui, jums artimas žmogus, giminė, nežinau, brolis, sesuo, tėvas kažką padovanojo, Nausėdos Šimkus sako, apmokestinti vardan atgrasimo. Lietuvos bankas siūlo peržiūrėti lengvatą centriniam šildymui 5% pelno mokesčio tarifą mažoms įmonėms. Taip pat siūloma peržiūrėti akcizo lengvatas tarp jų žemės ūkyje naudojamam dizelinui, gyventojų pajamų mokesčio lengvatą gyvybės draudimui bei kaupiantiems trečiosios pakopos pensijų fonduose nulinį artimųjų dovanų apmokestinimą. Tiesiog puikios idėjos. Štai ką reiškia geras Lietuvos banko vadovas. Aš manau, kad Lietuvos banko vadovas galėtų pasvarstyti ir apie premjero poziciją po kitų Seimo rinkimų, kai jau galimai Ingrida Šimonytė, apie kurią šiandien kalbėsim, galimai laimės rinkimus, tai Šimkus būtų nuostabus premjeras. Nu, arba Seimo pirmininkas irgi būtų geras. Jis tokius siūlymus pateikė. Na, o pati Šimonytė ir Anušauskinių KGB sąrašų skelbėjas Arvydas Anušauskas tiki papildomo atgrasimo finansavimo sėkme, todėl, kad poreikis toks finansavimui yra. Kadangi yra poreikis, todėl ir tiki. Premjerė yra minėjusi kariuomenės divizijai Vokietijos brigadai Lietuvoje ir rengiantis įvesti visuotinį šaukimą iki 2030-ųjų turėtų būti papildomai skiriama 0,7% bendrojo vidaus produkto. Aš manau, kad vis tiek mes pasieksime rezultatą, bet kokiu atveju. Ir iš tikrųjų, tiesiog poreikis finansavimui yra. Jei poreikis finansavimui yra, tai ir pasieksime. Žodžiu, tikrai optimistinės žinios ir tašką šitoj optimizmo jūroje padėjo finansų ministrė Skaistė. Jinai tiki, kad atgrasimo finansavimo modelis patenkins visus. Būtent visus. Finansų ministrės teigimu finansavimo modelis bus toks, kuris tenkins visus. Variantų yra įvairių, esam atviri diskusijai ir toks variantas, kuris sulauktų plačiausio visuomenės ir politinių partijų palaikymo, matyt, galėtų būti tas konkretus sprendinys. Technikas, taigi tikrai neblogo žinios, pradėjau nuo tokios tarsi įtampos, bet kaip matote, viskas susitvarkys, finansavimas bus, modelis išrastas. Jį tik tai, aš manau, turi patvirtinti Seimas, visos kitos svarbiausios institucijos ir mes nematysime vargo. Na ir dabar, prieš prijungiant gerbiamą Zigmą Vaišvilą, aš noriu parodyti reklamą, bet aš ją parodysiu. Ir tai nebus socialinė reklama, bet galbūt tai taps socialinė reklama įvadui į mūsų temą. Čia bus, jūs pamatysite, indų cemento firmos reklama. నాగార్జున సిమెంట్ ప్రతి సౌధంలో మనగాడై నిలుస్తుంది. థాంక్ యూ. Taigi tiek ir prašom į studiją įvežti signatarą iš sanatorijos, aš taip suprantu. Sveiki. Labą dieną. Taip, viskas puikiai girdisi, viską jūs matėt, viską jūs žinot, viskam jūs pritarėt, aš to nei kiek nebejoju. Visoms čia išsakytoms mintims ir tikrai naujienos geros. Ir jeigu turi porą žodžių, pasakyk ir iš karto einam prie reikalo. Taip, noriu trumpai pakomentuoti. Klausimėlis Gitanui Nausėdai. Bent Vilniuje yra viena laidojimo kontora, kuri jau tada, kai tankas katedros aikštėje Vilniuje buvo atvežtas eksponavimą, prie kurio lankėsi Gitanas Nausėda, vežami lietuvių kariai laidoti čia. Kodėl Gitanai Nausėda tokių
karių, Lietuvos karių pagerbimo nevykdėte tuo metu, o vykdote, kai vyksta Respublikos prezidento rinkimų kampanija. Antras komentaras būtų dėl, kaip pasakė, Gitano Nausėdos Šimkaus. Na, bet aš turiu tokią bėdą. Loginį mąstymą mane išmokė dėstytojai ir šiaip sveikas protas. Tai aš niekaip nesuprantu jo sakinio. Kalba apie naujus mokesčius. Ir sako, tai išspręsim skolindamėsi. Taip. Nu, nesupratom. Gal tu paaiškinsi? Aš galiu paaiškinti. Aš manau, kad, žinai, kalbant kartais būna, kai žmogus kažko nepasako, nušoka žodis ir tada iškyla klaustukas. Jis norėjo pasakyti ir nauji mokesčiai, ir skolinsimės. Štai taip jis norėjo pasakyti. Nu, norėjo, nenorėjo pasakyti, bet pasakė, ką pasakė. Ir todėl aš manau, kad Lietuvos žmonės ir toliau yra laikomi kvailio vietoje. Su visko susitaikantis, ką norim, tą darom su šita minkšta, bevalė žmonių minė. Minkom, darom, ką norim. Manau, kad tai turi baigtis. Kas čia dar buvo tavo reportažuose? Tai Bala nematė, kas buvo. Dvi temos tiek buvo. Tiek to, cemento gamyklai Lietuvoje turim kitą tiesą. O ar tau patiko ta reklama? Užsieniečiam nu, atstatė dvinius bokštus, tai kur čia nepatiks. Tai gerai, einam prie VRK, vat, viso šitos temos. Aš prieš laidą bandžiau surasti tai, ką mum atsiuntė STT už vakar, bet neradau, bet ten turbūt nesmė. Galim tik užsiminti, kad mes su Zigmu kreipėmės į generalinę prokuratūrą. Jie mum už vakar pranešė, kad nu, prasidėjo kažkokie tenai veiksmai ir jie priims sprendimą ar pradėti ikiteisminį tyrimą ar nepradėti. Ir būtent apie tai mes šiandien truputį pakalbėsime. Ir yra dar vienas kreipimasis į teismą po vakarykščio, kaip suprantu, posėdžio VRK. Net ne posėdžio, o tai reikėtų pavadinti tą dalį darbotvarkės aptarimo, kuris tęsiasi 45 minutės. Kai ten po to nagrinėjo, aš net nebeklausiau, turbūt nebuvo nieko svarbaus. O tas darbotvarkės aptarimas tai buvo iš tiesų daugiau negu įspūdingas. Tai tavo žodis apie visą tai. Beje, buvo įspūdingų, pamokytinų dalykų po to svarstant referendumo iniciatyvą naują. Bet apie tai gal po to. Pabandykim nepamiršti, Audriu, nes būtinai reikia apie tai pakalbėti. VRK svarstė referendumo iniciatyvą naują ir atsisakė įregistruoti ją. Piliečių referendumo neseimo organizuojamo. Mūsų kreipimasis, kovo 7-os kreipimasis į generalinę prokuratūrą dėl VRK ir Ingridos Šimonytės manipuliacijų, renkant jos parėmimo parašus, ne bet koks generalinės prokuratūros padalinys, o organizuoto nusikalstamumo ir korupcijos tyrimo padalinys. Padalinio vadovas, mums žinomas Audriau Martinas Jovaiša, tuometinis buvęs ir prokuroras, dabar pavaduotojas, persiuntė specialiųjų tyrimų tarnybai spręsti ir priimti sprendimą. Tiem, kurie sako, kad vis tiek nieko nebus, aš noriu priminti mūsų 2021 metų vykdytą piliečių referendumo iniciatyvą, kuomet negalioja Lietuvoje joks referendumo įstatymas, o Lietuvos vyriausias administracinis teismas ėmė ir nutarė, kad piliečių konstitucinės teisės turi būti ginamos net ir neegzistuojant įstatymui ir tiesiogiai pritaikė konstituciją.
Tai vat visiems šnekučiam, kurie šneka, kad nieko nereikia daryti, atsakymas yra šitas. Jeigu darai, tai nereiškia, kad visada pavyks, bet pavyksta. Jeigu nieko nedarysi, tai taip ir kraus mokesčius, plaus pinigus kariavimo pretekstu ir kitais pretekstais, stadionais ir kitokiais nepastatytais statiniais. Taip ir tyčiosis iš mūsų. Todėl manau, kad keičiantis pasaulyje, ypač situacijai, kiekvienas mūsų veiksmas, mūsų Lietuvos piliečių veiksmas yra labai svarbus. Kalbant apie Ingridos Šimionytės ir VRK reikalą, aš pasakau, kur šuo pakastas. Daug kas pastebėjo, kad Ingrida Šimonytė paprašė VRK, vasario 19 dieną paprašė, kad jei nebūtų išduodami popieriniai jos paremimo registruoti kandidate Respublikos prezidento rinkimuose lapai, o būtų apsiribota elektroniniu jos paremimu. VRK vasario 20 sprendimu SP 33 klusniai įvykdė Ingridos Šimonytės nurodymą. Tik taip aš galiu vertinti šitą situaciją, nes rinkimo kodekso 79 berods straipsnio pirma dalis 20 metais VRK patvirtinto aprašo, kaip rinkti elektroninius, kaip organizuoti elektroninių parašų rinkimą paremant ar piliečių referendumo iniciatyvą, ar galimus kandidatus įvairiuose rinkimuose, vienareikšmiškai ir aiškiai sako, elektroniniai paremimo variantai prieiga prie rinkėjų puslapio, kur tai daroma galima tik po to, tą pačią dieną, tačiau yra privaloma sąlyga popierinių lapų išdavimas. VRK vasario 20 sprendime pasakė, suteikėm elektroninę prieigą, pirmas nutarimas. Ir antras nutarimas tenkinamas Ingridos Šimonytės neišduoti jai popierinių parašų rinkimo lapų. Trumpa, aišku, paprasta. Elektroninė prieiga suteikiama, tenkinamas jos pageidavimas Ingridos Šimonytės neišduoti popierinių lapų. Kaip žinia, vasario 26 buvo paskelbta, kad ji nutraukė elektroninį pasirašymą stebuklingai per, ar ne per vieną dieną, apie 30 tūkstančių surinkus elektroninių paremimų. Na, tai yra, daug kas atkreipė dėmesį, kad tai taip būti negali ir aš su tuo sutinku, nes per piliečių referendumo iniciatyvą teismuose mes VRK savotiškai tikrinome šiais klausimais. Ir visi, kurie pasirašinėjat, atkreipė dėmesį, kad tuo metu, kai norite paremti kažkurį galimą kandidatą ir jeigu kažkas kitas tai daro, jum sistema nesuteiks galimybės tai daryti. Na, 30 tūkstančių padarinkit, nu, tarkim, per minutę viskas tas padaroma. Tai per valandą gali 60 piliečių, per 24 valandas, nu, 33 tūkstančių ar 300 tūkstančių. Nėra jokių šansų. Bet ne apie tai kalba. Kalba apie teisę. O teisė sako, pirma popieriniai lapai, o po to elektroniniai paremimai. Be popierinių lapų negalima. Ir aš manau, kad VRK padarė tai 1-2 įvykdusi kaip saldofonas Šimonytės Ingridos ministrė pirmininkė, finansavimą skiria visiems tame tarpe VRK. Tai padariusi nurodymą įvykdžiusi, o po to apsižiūrėjo, kad negerai. Ir paskelbė, kad vasario 21 dieną buvo išduoti jai lapai, o 26 buvo grąžinti tie lapai Ingridos Šimonytės paremimu. Ir mes, kreipdamiesi su Audrium Naku, žiūrėkit kovo 7 mudviejų laidą, Duka plius,
mes kreipėmės į visus rinkimuose, šiuose prezidento rinkimuose dalyvaujančius asmenys. Nuoširdžiai sakėme, padėsime, patarsime, negali būti toks VRK piknaudžiavimas pareigomis savo valdžiavimas. Nu, negali būti. Ir ačiū Dievui, bent vienas pretenduojantis tapti kandidatu sureagavo. Tai yra Eduardas Vaitkus. Jis kovo 8 kreipėsi į VRK, kad šį pateiktų visus Ingridos Šimonytės prašymus, prieimimų perdavimo aktus, VRK sprendimus, jeigu tokie buvo, kad jai išduoti tuos lapus. Atsisakinėjo žodžiu, tai Eduardas Vaitkus pareikalavo į kovo 14 dienos VRK posėdžio darbotvarkę įtraukti šį klausimą. Aptariant tai, VRK, įsivaizduojat, atsisakė pateikti dokumentus. Aš atsimenu 2009-2014 metų Respublikos prezidento rinkimus. Visi šitie dokumentai buvo viešai skelbiami vrk.lt puslapyje. Visi, kurie ten dalyvauja. Tai kokia čia paslaptis? Atsisakė. Ir Eduardas Vaitkus paprašė, kad VRK pati panaikintų nepagrįstą ir neteisėtą vasario 20-os VRK sprendimą dėl Ingridos Šimonytės paremimo. Nu, negali suteikti elektroninę prieigą, nesuteikus papirinių lapų neišdavus. Iki šiol sprendimo nėra. Prieš laidą patikrinau VRK sprendimus, nėra jokio sprendimo. Eduardas Vaitkus vakar dar pateikė, turiu šitą skundo tekstą, pateikė skundą Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui, kuriuo, jeigu trumpai paprastai, reikalaujama iš VRK išreikalauti šiuos dokumentus. Ir antras dalykas – panaikinti 2024 metų vasario 20 dienos VRK sprendimą dėl Ingridos Šimonytės paremimo, numeris SP-303. Nematau jokių teisės pagrindų, kad būtų galimybė VRK apsiginti. VRK yra atsakovė šitoj bylai. Į, iš neteisės negali atsirasti teisė. Ir jeigu šitas sprendimas griuvo, anksčiau per 3 dienas kalendorinės turėdavo Lietuvos vyriausias administracinis kaip vienos instancijos teismas priimti neskundžiamą sprendimą, dabar, man atrodo, 10 dienų yra. Taip kad jeigu skundas priimamas, nematau pagrindų, kodėl nepriimti jį, turėtų teismas. O Lietuvos vyriausias administracinis teismas šiuo metu, mano galva, remiantis iš referendumo iniciatyvų, įvairių kolegijų būna teisėjų, bet yra teismas, kuris dar šiek tiek skirtingai nuo konstitucinio teismo šiek tiek gerbia konstituciją. Tai jeigu taip įvyksta, šitas sprendimas VRK panaikinimas, ir tai atsitinka per 10 dienų nuo priėmimo, tai tokiu atveju Ingrida Šimonytė, Tėvynės sąjungos viltis, ar Dievas žino, kas jinai tokia, iš Respublikos prezidento rinkimo iškrenta. Nes jį jau sustabdė parašų rinkimą. Slėpti, jau pats faktas, kad slepiami dokumentai, kurie yra vieši, jokia tarnybinė paslaptis, ir VRK nariai drįsta viešai transliuojamam posėdį sakyti, neduosim, tai kelia pagristas abejonės ir įtarimus, kad šitie dokumentai dabar tik tai gali būti kuriami. Dėl to generalinė prokuratūra pasielgė labai teisingai pavedusi šitą klausimą specialiųjų tyrimų tarnybai. Tinkama organizacija pasirinkta,
pažiūrėsim, koks jos dvasios stiprumas šiais besikeičiančiais sparčiai laikais. Ir dar vienas labai, labai svarbus momentas yra šitoje vietoje. Eduardas Vaitkus, vienintelis atsiliepęs į mūsų kvietimą, šitą jau rusiškai pasakysiu, bispridėlą varką ir Ingrido Šimonytės tandemą šalinti, jis į bylą įtraukė, jeigu teismas nepašalins, visus rinkimuose dalyvaujančius politinės kampanijos dalyvius, norinčius tapti prezidentu mūsų. Na, man nelabai domins Dainiaus Žalimo ir Igno Vėgėlės teisininkai, garsus teisininkai, nuomonė. O Ignas Vėgėlė, taigi, atvirai skelbėsi, kad oponuoja Tėvynės sąjungai. Tai ar jis su Tėvynės sąjungos iškelta pretendente susitaikys Ingridą Šimonytę? Na tiesa, tretieji asmenys nebūtinai gali pasakyti nuomonę, atsakovas privalo pateikti savo nuomonę. Bet aš manau, kad šitoje vietoje kitų pretendentų tapti kandidatais Respublikos prezidento rinkimuose tylėjimas reiks nieko kito daugiau, kad jie yra tik tai Lietuvą užvaldžiusios sistemos sraigteliai. Jokie jie ne opoziciniai kandidatai. Jokie jie. Nu, va toks tikras, realus išbandymas. Ir tada žmonės galėsit pasirinkti, už ką balsuoti. Tiesa, kad balsuoti, tai aš vat noriu priminti Audriaus Nako pavyzdį. Jis paremė visus. Tik dabar dėja negali atšaukti savo parašo dėl Ingridos Šimonytės. Vat savo valdžiavimas VRK prie ko priveda. Ir noriu atkreipdėmėsi, kad, mėly žmonės, žmogaus paremimas politinėje kampanijoje, kad jis taptų tuo kandidatu, tai nereiškia, kad jūs, jeigu pasirašėt už vieną, negalit už kitą pasirašyti. O šita spekuliacija jau ne per pirmus rinkimus vyksta. Jeigu vieną paremė, tai atseit tu žmogau neturi teisės. Vat Audrius Nakas visus paremė ir nieks už tai jo nenubaudė, jis turi kaip pilietis tokią teisę. Dėl to nepasiduokit manipuliacijom, jeigu pasirašėt už vieną galimą kandidatą. Ir jeigu jūs manot, kad dar ir kitas būtų gerai, jeigu dalyvautų rinkimuose, drąsiai pasirašinėkite. Aš galiu tik pasakyti, kad pridedamas prie tavo pastebėjimo, ne už visus dar pasirašiau, yra į paskutinį kampaniją įsitraukęs Gintautas Kniukšta. Tai už jį dar pasirašysiu, bet... Bet dėl Šimonytės, kai aš paskambino varką, visi tas skambutį girdėjo, kas norėjo, jie neturėjo ką pasakyti, aš raštu kreipiausi tada jau kitą ar po kelių dienų, kad man sudarytų lygiai tokią pačią galimybę atšaukti savo parašą, kaip ir pasirašiau. Tai tyla kol kas yra aklina. Jie nieko absoliučiai neatrašė, išskyrus tai, kad patvirtino, jog gavo mano prašymą. Daugiau nieko. Jau praėjo, turbūt virš savaitės daugiau, jau 10 dienų, gal net nežinau kiek. Žinot, mėly žmonės, jeigu jūs, tarkim, tikrai pasirašėt, esat tarptų 33 tūkstančių parėmusių Ingridą Šimonytę ir po šios laidos sumanysit, kad reikia atšaukti, tai nu, įstatymas nedraudžia daryti tai, ką... Kas, jeigu įstatymas nedraudžia, jūs tai galite daryti. Ir mūsų 20-21 metų referendumo iniciatyva ir teismų bylinėjimais į teismuose su VRK parodė ir išspaudėme iš VRK. Ne, gingdėvė, iki paskutinės dienos jūs galite atšaukti savo parašą. Jeigu elektroniškai, tarkim jie atjungė, man atrodo, norėjo atjungti paskutinę dieną ar ne 17 valandą elektroninį parėmimą arba atšaukimą. Tai mes išsikovojom per teismą, kad iki 24.00 tai galima daryti. Ir VRK tada patvirtino dar kitą dalyką. Jeigu elektroniškai negalima, nes tikrai jeigu kažkas kitas dirba su šito
programos modulių, tai niekas kitas neprisijungs. Nu taip bent tuo metu buvo. Tai tada VRK teisme sakė, rašykit raštu, VRK mes panaikinsim parašą. Tai tą turėkit omeny. Dėl to Audriaus Nako eksperimentas, aš taip pasakysiu, ar pilietinės valios išraiška yra labai pamokanti. Vat, priverti valstybinės institucijas dirbti savo darbą, o ne vaidinti, kad dirba. Nurodė ministrė pirmininkė tai padaryti. Ir nesvarbu įstatymai teisės aktai. Javol, kaip vokiečių kariškiai sakydavo, gavę komandą ir vykdom komandą. O nebus taip. Nebus taip. Prakaituosit dabar teisme. Ir Eduardas Vaitkus beje paprašė pripažinti Ingrido Šimonytės dalyvavimą būtinų teismo posėdėje. Paprašė žodinio nagrinėjimo šituo skundu ir paprašė pripažinti būtinų. Nu, tegul eina ir prakaituoja ministrė pirmininkė, paaiškina šituo savo suokalbio su VRK peripetijas. Atsakinėja į klausimus. Nu, patyręs advokatas Ignas Vėgėlė turės kokius klausimus užduoti, ne, Audrio? Dviesi sužalimas. Konstituciniam teismui vadovavęs, o viešpatie, kaip jis turėtų pašaudinti, ne? Žodžiu, kitaip tariant, jie visiškai lygioj vietoj padarė visą šitą nesąmonę, bet aš jau minėjau, tai tik demonstruoja, nu, visiškai jų atsipalaidavimą. Jie jaučiasi kaip pas save vonios kambaryje. Jam absoliučiai niekas nerūpi. Ir jie turbūt negalvojo, kad taip galėjo atsitikti, kad kažkas čia pasiknaisios. Nu, bet jeigu toks įstatymas, tai ką padarysi. Audriau, va dabar, kol nepabėgom nuo konstitucinio teismo minties, vat ką užmiršau pakomentuoti iš tavo parodytų reportažų šios dienos įvykių, tai konstitucinio teismo sprendimą dėl Stambulo visuomeninės lyties. Vadinkim paprašiau, nes Stambulo, ne Stambulo, svarbiausia, ten yra visuomeninė lytis. Net ne tas smurtas prieš kažką, ne. O visuomeninė lytis. Gerai, bet aš noriu vėlgi kalbėti teisės kalba. Konstitucija ir konstitucinio teismo įstatymas neleidžia svarstyti ne Lietuvos teisės aktų. Stambulo konvencija, kur šita lytis socialinė įkišta visuomeninė, reikia lietuviškai kalbėti. Nėra Lietuvos teisės aktas. Nėra Lietuvos teisės aktas. Konstitucinis teismas pažeidė konstituciją, svarstė ir pasisakė dėl Lietuvoje negaliojančio teisės akto. Akivaizdus pažeidimas, visas konstitucinis teismas inkorporė. Kitą savaitę turi būti atstatydintas Seimas. O kodėl tu taip sakai, aš tai pasiginčičiau, jie nagrinėjo ne patį tą aktą, nu gal ir aktą, bet jie nagrinėjo atitikti Lietuvos Respublikos konstituciją. Jų kompetencija yra svarstyti Lietuvos teisės akto atitikimą konstitucijai. Kol šita konvencija neratifikuota Seime, ji nėra Lietuvos teisės aktas. Taškas. Nu gal. Da pašli varibeta atgal į Stambulą. O Turkija beje ratifikavimą panaikino. Taip, todėl pasiūlyti eiti atgal į Stambulą netinkamas. Kur norit, į Briuselį, į Vašingtoną, į Maskvą, pas savo prižiūrėtojus, kur norit, ten eikit. Arčiau Minskas, Varšuvą. Gerai, tada pasižiūrėkime. Bet konstitucinis teismas svarstantis tai, ką neturi teisės svarstyti, tai nėra konstitucinis teismas. Gerai, pasižiūrėkime dar vieną svarbę žinią iš vakarykštės dienos. Ne centro ekspertas Ainis vakar užsiminė apie tai, bet pasižiūrėkime, kaip tai parodė jau visai vakare valstybinis transliuotojas. Čia dėl disidento Volkovo sumušimo. Nu, kas organizatorius? Jau yra užfiksuotas fotofaktas. Valstybės saugumo departamento vadovas sako, kad buvusio Aleksejaus Navalno štabo vadovo Leonido Volkovo užpuolimą Vilniuje greičiausiai vykdė Rusijos specialiosios tarnybos per užverbuotą asmenį. Dariaus Jauniškio teigimo tai rodo, kad režimas nusiteikęs rimtesnėms akcijoms. Krizių valdymo centro vadovas incidentą vadina pirmo politinio terorizmo atveju Lietuvoje.
pasak jo, tai gerai suplanuota operacija. Po Volkovo užpuolimo ir artėjant savaitgalį Rusijoje vyksiantiems rinkimams, institucijos sustiprino budrumo lygį. Saugumo departamentas rekomenduoja stiprinti ir Lietuvoje gyvenančių rusų saugumą. Turbūt tas braižas, kaip buvo suplanuota šita visa, šitas visas išpolis, rodo, kad tai yra pakankamai profesionalus darbas. Tik tai rodo, kad režimas yra nusiteikęs daug rimtesnėm akcijom. Tai mes turim būti labai rimtai pergalvoti savo, matyt, tą ir grėsmių vertinimą. Matyt, jis jau yra, tai yra pakilęs. Mums reikėtų tikrai daugiau, ko gero, dėmesio skirti Rusijos opozicijos atstovų apsaugai. Tam tikrą informaciją esam pateikę policijai. Ir matyt, aišku, ir labai aš kviečiu ir jų pačių, patiems irgi rūpinti savo apsaugą daug labiau negu buvo iki šiol. Mano galva, tas pas atvejus tik tai parodo, kad truputį galbūt per atsainiai žiūrima į savo pačių saugumą. Šitoje vietoje noriu pasakyti, kad čia Rusijos spec tarnybų darbas, tai turbūt tą žinojo pačią pirmą akimirką, kai tik apie įvykį išgirdo kiekvienas Lietuvos gyventojas. Čia yra kaip ir nelabai įdomu, nes tai yra fotofaktas. Bet kai pasako, kad tai yra pirmas politinio terorizmo atvejis Lietuvoje per 34 metus, tai aš norėčiau abiejų jūsų komentarų, nes... Gal pirmas tikrai, gal nebuvo jokių politinių susidorojimų Lietuvoje? Na, gerai, pirmas pradėsiu. Visų pirma, paskelbta yra, kad greičiausiai įrodymų nulis. Nu, o dar nulis. Labiau man patiko jauniškio komentaras, režimo. Ir nenurodė kokio režimo. Lietuvos režimo, Lenkijos režimo, Briuselio režimo, Jungtinės karalystės režimo, Baltarusijos, Rusijos. Nenurodė jisai žodžimo. Tik sako, reikia susirūpinti apsaugą. O jeigu jauniškis sako, kad tai profesionali hebra yra Rusijos saugumas, tai tegul jis pasižiūri, kas vyko ir vyksta šiomis dienomis Ukrainos Rusijos pasienyje. Rusijos saugumas, žvalgyba, karinė, kitokia, puikiai žinojo apie Ukrainos karinių struktūrų padalinius, pavadintus rusiškom, nors su ukrainietiška simbolika, įsiveržimus, galimus įsiveržimus, ar įvykusius, ar neįvykusius, į Rusiją. Ir puikiai tvatino iš artilerijos ir kitų priemonių juos dar nepradėjusius veiksmo. O tai yra tikrai, sutinku su Darium Jauniškiu, yra profų darbas. Jeigu rimti profai, norintis pakenkti prezidentui prieš rinkimus Putinui, sekmadienį Rusijos prezidento rinkimai, kaip pasakyti, jie jau šiandien nebedirbtų Rusijos saugume, jeigu čia jų darbas. Tai viena. Kitas dalykas, su, kaip jau pats tas Volkovas, joks jis disidentas, nėra jis joks disidentas. Dėkit ant stalo, kad kažkada buvo Navalno štabo vadovu, tai buvo. Kažkada. Bet tai jis nėra joks Rusijos disidentas. Nieks jokios jo disidentinės veiklos nežino. Ir kad kažkas čia atėjo ir, kaip jis sako, su mėsos mušimo minkštinimo plaktuku padaužė jo mašinos langą ir jam pačiam kliuvo. Jeigu rimtas profas būtų ir jeigu rimtas būtų sprendimas, tai... jau būtų matyti iškilmingos laidotuvės daromos Lietuvos valstybės sąskaitos. Tai, mėly žmonės, negi mes esam tokie naivus, tokiem pasakoriam, kad patikėti. Faktus ant stalo, galimai Rusijos per kažkokį statytinį. Statytinis, vardas pavardė, pilietybė, jo biografija. Ką iš... spektaklius darot. Ką jūs spektaklius tokius darot?
Faktais reikia remtis. Tai gerai, o politinio terorizmo pirmas atvejis, va tas mane domina. Tikrai nebuvo Lietuvoje net užuomino apie politinį terorizmą niekada per 34 metus. Atsiprašau, kažkas su garsu nutiko. Mes gerai girdim. Aš kažkodėl ne. Tai kol tu ten susitvarkysi... Nu, aš iš esmės baigiau. Jo, Ainė, apie politinį terorizmą blevizmas. Mane labai domina. Labas vakaras. Apie ką? Aš tai politinį... Ai, politinis terorizmas, atsiprašau, užmiršau. Politinis terorizmas yra savanorių išėjimas į Pakaunės miškus. Tai aš tą ir turėjau irgi omeny. Tilto susprogdinimas per Bražuolę. Buvo toks atvejis. Tai yra tiesioginis politinio terorizmo aktas. Beje, buvo Seime priimtas, kaip sakoma, sprendimas, kad šita Tėvynės sąjunga, kaip jie ten vadinosi, jie keitė pavadinimus kaip kojinės, kad jinai yra siejama su terorizmu. Atsimeni tenai 2000, nesimnu kelintų metų, yra dokumentai. Šeštais ar aštuntais. Taip. Tai va, o čia sako valstybinis transliuotas. Nu, tai reiškia, Monika Garbačiauskaitė Budrienė vėl, reiškia, ne viską sužiūrėjo, ar ta firma BNS su Eltom. Ne, sužiūrėjo, tai čia tiesioginių užuomenų į Tėvynės sąjungą, kaip politinė teroristinė organizacija, susieta organizacija. Na gerai, Zigmai, tada palauk, man įdomu, ką pasakys Ainis, nes tavo garsas darosi vis keistesnis. Ainė. Jo, pasikartosiu. Labas vakaras. Aš tai noriu pradėti nuo to, kas yra politinis terorizmas. Jis prilyginamas informaciniam terorizmui, interpretacijoms, propagandoms ir visokiems kitokiems, aš tai pasakysiu, marmalistėms. Vat pavyzdžiui, vat mes rodom, pažiūrėkim nuo to, ką vas kompiuterį man rodo, jeigu rodo operator, biudžeto pajamos, ką tu Audriu rodai. Gyventų pajamų mokestis pakilo surinkimas į biudžetą sausio mėnesį 6,6%. Akcizai 2,3 nukrito, PVM'as beveik 11. Ir pelno mokestis 72%. Bet čia Zigmas galėtų komentuoti iš tikrųjų, kaip atrodo biudžeto surinkimas. Dabar, kai jūs kalbat apie tai, kad kažką prezidentas turėjo kalbėti apie finansus, skolintis ar nesiskolinti, tai mes maišom jo kompetencijas ir instituto veiklą. Už tai atsakingas yra vyriausybė, ir atitinkami institutai ir ministrai. Ir čia šitoje vietoje prezidento Nausėdos velti šitą reikalą. Tai yra absoliučiai, jau bent jau mūsų šitam reiškinį galėtumėm susilaikyti nuo komentarų šitų, be kvailų komentarų. Antras momentas. Noriu pasakyti apie rinkimus, kas visi dabar kalba prieš Nausėdą ir taip toliau. Aš kartuoju ir pasakysiu dar kartą. Visi, kas šiandienai prieš Nausėdą, o už visus kitus, yra dirba konservatorių naudai. Jūs girdite, jūs išbarstysis balsus, kurie bus suvienyti prieš Nausėdą. Norit išsirinkti žuvį ar kitą marginalą, jūsų problema. Jūs grįšit vis tiek prie tų pačių dviejų kandidatų į antrą turą. Arba su Šimonyte, arba su Žuvim. Čia nesvarbu. Bet jūs dirbat vienam formate. Čia yra jūsų teisė rinktis. Ir tai Šimonytės išfaulavimas skertasi su tavo koncepcija. Jokio, nieks Šimonytės neišfaulos dėl vienos priežasties, kad niekas nekreipsi jūsų jokius teismus ir visą kitą. Aš atsakysiu, kodėl. To, kad jūs patys, ar Vaitkus, ar jūs Zigmai, ką pasisakot? Jūs visą laiką sakot, kurkit partijas, reikit balsuoti už partijas. Partijos jūsų paradigma, kurius esat saugus, todėl kad rinkimų įstatyme taip parašyta, partijos sąlygoja, kad jūs balsuot ir jie išstato žmonės savus ir jūs vis tiek užbalsuot už partijas. Jūs šito keist nenorit. Ir lygiai taip pat, kai jūs man sakot, kad kažką Vėgėlė... Aš dabar pasakysiu. Ir kai Vėgėlė kažką sako, kad oponuoja konservatoriams, jūs paklausykit visų kandidatų programas. Visi už Europos Sąjungą ir už NATO ir teisės viršenybės. O tai rodo, kad jie dirba valdančiųjų paradigmui. Ir mūsų vadinamas aukščiausias dokumentas, Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos aktas, vadinamas mūsų nepriklausomybės aktelis su parašais. Ir va, tai jūs kalbat apie Stambulą ir visą kitą, interpretuojat beje. Čia yra parašyta, Lietuvos valstybė pabrėžia savo ištikimybę, girdit? Pabrėžia savo ištikimybę visuotinai pripažintinams tarptautinės teisės principams. Dabar jūs kaip teisininkas ar finansuotojas ar finansistas atsakykit, kur šitoj vietoj
Stambulo konvencija, lytis ar visi kiti primesti mum dokumentai nėra visuotinai pripažinti teisinės principos aktai. Čia ir yra interpretacija. Jūs tada pasirašėt aktai. Vat jūs aktai. Tai yra, kadangi jūs signatarai. Jūs pasirašėt tai, kas dabar vyksta. Su visokiais principais Europos Sąjungos, su visokios Lietuvos integravimais Europos Sąjunga ir Stambulo. Nes mes galim ginčytis iki pažaliavimo, kas tai yra tarptautinės teisės principai ir kodėl mes juos pripažinom iš karto iš su ištikimybė. Mes dabar gaunam pasekmes ir partijos yra pasekmes. Ir kai jūs šnekat apie Šimonytę, jiems yra iš vis nesvarbu. Jie dirba kaip partijos ir sistema, o teismai integruoti į šitą sistemą. Jūsgi žinot puikiai tris valdžios organus. Įstatymo leidžiamoji valdžia, vykdomoji. Ir kas? Ir teismas. Jie yra neišskiriami. Ir kai jūs šnekat apie partijos principus, rinkimų įstatymą ir sakot apie kažką apie Šimonytę, va šnekėkim apie sistemos keitimą. Bet ne, apie sistemos keitimą niekas nekalba. O kai aš kalbu apie tai, kad kažkas daro kitaip ir kovoja skirtingi klanai, kurie vieni tempia Lietuvą į karą, o kiti ištraukinėja, mes tai ignoruojam. Mums patogu kalbėti apie tai, kas vadinama žmonių smegenų brūžinim. Mes brūžinam smegenis. Tai taip ir pripažinkim. Baigiai apie politinį terorizmą. Taip, čia ir yra politinis terorizmas. Pats tas pats. Jo, bet šitoje vietoje aš niekaip nesuprantu. Čia tu tiek prisakėjai apie tą politinį terorizmą. Na, visų pirma, mes kalbėjom apie Nausėdos, ne kieno nors paskirtą. Respublikos prezidentas turi didžiulę privilegiją, pareigą ir atsakomybę skirti pačius svarbiausius Lietuvos pareigūnus. Nenorėtų, neskirtų. Galybę svarbiausių institucijų. Ta dažnas mėgsta nenorėtų, pamysakyti. Neskirtų? Tu girdi, ką tu kalbi? Ne. Prezidentas nenorėtų, neskirtų? Taip, tu jisai neteiktų kandidatūros. Sakytų, man Šimkus, pavyzdžiui, absoliučiai netinkama kandidatūra ir gerbiamas Gitanas Nausėda pasakytų, netinkama todėl, todėl, todėl ir dar kartą todėl. Sakau valdantiesiems, tai sakau žmonėms. Va, o Zigmas pasakė dabar aktą teisingai. Jis, o čia yra labai pats svarbiausias. Šitie instrumentai ambasadoriai ir yra tai, kas mūsų šiai dienai neleidžia įtraukti į karą. O ne tavo Šimkus ar visi kiti ten ministeriai. Tai yra vidiniai sraigtai vyriausybiniai. Išmokite nekalbėti ant viršaus. Žodžiu, yra, mes kalbėjom apie Nausėdos Šimkų. Labai linksmos informacijos šitas vaikinas pateikė, viskas čia yra tvarkoje. Atgrasimas yra šventas dalykas, bet pasižiūrėkim tada dar kartą, kad tu būtum įvestas į temą apie tą ryštingą mūsų valstybės lyderį. Jau pagerbti laisvės kario. Iš tikrųjų, mes visi puikiai žinome, kad Lietuva yra unikali ta prasme, kad mūsų visi žmonės, visi kaip vienas, yra pasirengę remti Ukrainą visomis priemonėmis. Ir ypatingai drąsų žmonės yra pasirengę sumokėti už taip pačią aukščiausią kainą. Atsakingi už karą ir žūtis yra tie, kurie tą karą pradėjo. Ir šiandien mes matome, kad jų sustabdyti užkalbėjimais, įtikinėjimais, telefoniniais skambučiais neįmanom. Yra kitas kelias, teisingesnis kelias ir efektyvesnis – duoti atkirtį. Ir duoti atkirtį mūšio lauke, ir duoti atkirtį visomis kitomis prasmėmis – tiek sankcijomis, tiek visišku izoliavimu. Šitoje vietoje svarbu, kad mes nebūtume nenuoseklus arba priminėtume pusinius sprendimus. Vienos organizacijos izoliuoja, kitos organizacijos atsiveria. Man tai yra nesuprantama, nes tai yra, na, tik tai parodo, kad vis dar nemažai žmonių, galbūt toliau nuo Ukrainos, ne visiškai supranta, kas vyksta. Tokiem aš visada turiu pasiūlymą. Atvažiuokit pažiūrėti Ukrainą ir pamatykit, kad jis dedasi. Gal jūsų mąstymas pasikeis. Ačiū. Ačiū. Thank you. Tai, ar galiu Ainę paklausti? Palauk, Zigmai, aš tau duosiu paklausti. Aš tik galiu pasakyti, kad šita retorika, galbūt ten vienas kitas žodis yra, tai yra analogiškas mūsų oficialios
Rusijos Federacijos valstybės paslapties prezidentės Dalios Grybauskaitės. Nu, absoliučiai nieko nesiskiria. Ir aš nepagaunu to kampo, kai sakoma, kad yra klanai, jie stumdosi, tai čia kuris klanas geresnis. Suprantu, vienas klanas nori traukti karą žudbūt, kitas klanas stengiasi apginti Lietuvos žmonės nuo karo, jeigu aš teisingai supratau. Bet man atrodo, tai yra pakankamai naivu. Aš matau vieni, kurie stumdosi prie to bliūdo. Ir kokie tie klanai, kokias ten jų aukos yra, kaip jie tenai aukojasi, nu, tai čia tik tai gali būti teoriniai pasvarstymai. Kitas dalykas, negalima sakyti, kad visi kandidatai, tie, kurie yra ir kurie, nu, didžioji dalis, 90% ten tikrai neturi jokių šansų, kad jie būtų išrinkti, bet negalima sakyti, kad jie tenai visi pasisako taip aklai už tas tarptautinės organizacijas, atvirkščiai ten yra keliami klausimai. Keliami klausimai, kviečiama diskusijai dėl tos Europos Sąjungos, dėl NATO, raginama nebijoti referendumų svarbiausiais klausimais. Tai aš nesuplakčiau visko į vieną vietą, o Nausėda, aš tau pakartosiu dar kartą, mano požiūriu, tai yra Grybauskaitė 2 šitoj retorikoje. Gal jis daro fantastiškai šventus gerus, jis aukojasi gerus darbus, bet dėja reiškia jo komunikavimas, jisai kažkaip nenusiunčia žinutės gyventojams. Nes jis atrodo, Grybauskaitė 2, kuris nori mūšio lauke, ne telefoninių skambučių būdamas politikų ir diplomatų, o mūšio lauke nugalėti brandolinę valstybę. Gal tokia auka yra, nu, nežinau, šventa ir taip toliau, bet tada aš čia kažko nesuprantu, Zigmai. Nu tai, Ainis tiesiog prieš tavo, jie pat savo. Gitanas Nausėda atvirai pasisako už kariavimą. Nu, už kariuomenės vedimo į Ukrainą, nu, kom tas baigsis, tai ką. Ir mūsų laukia aiškinimas. Tai neturiu ką ir bekomentuoti, tegul klanai stumdosi, bet mes dabar šiandien turėtumėm žiūrėti, kaip išvengti Lietuvos įtraukimo į karą. Ir apie tai turi būti kalba. Ir beje, šitoj vietoj kovo 11-osios aktas kalba apie daugą ir apie tarptautinius santykius, bet jeigu sutartis yra neratifikuota, konvencija neratifikuota Lietuvos valstybės, ji yra neratifikuota ir negaliojanti. Ir matom, kad Rusija dabar naudoja šitą argumentą. Jungtinės Amerikos valstijos taip pat kalba, grasinau kai kurias sutartis, vat, dėl strateginės ginkluotės ribojimo, ne iš vienos sutarties, iš vienų išeidinėjo Rusija paskutiniaisiais metais, iš kitų išeidinėjo Jungtinės Amerikos valstijos. Taip kad negalima taip primityviai, vat yra tarptautiniai santykiai. Taip yra tarptautiniai santykiai. Net ir Putinas paskutiniajam garsiajam interviu savo jisai kalba apie, nu, gal ir prieštaringai, kaip ta žiūrės, apie vakarų garantijas Rusijos saugumui. Nes ne vieną kartą vakarai apgavo Rusiją Tarybų sąjungą dėl tarptautinių sutarčių nevykdymo. Taip kad į šitą dalyką reikia žiūrėti rimtai ir dalykiškai. Ir dabar artėjančiam pasaulio persidalyjame, persiskirstime, visi šitie argumentai bus be galo svarbus. Dėl to aš vat kovo 10-os laidoje pasaudavau naką ir stengiuosi atkreipti dėmesį į tai, kad diplomatija dabar Lietuvos turi būti instrumentas numeris vienas. Nu, apie biudžetą, nu ką aš pasakysiu, pavėjimas yra apie pusę valstybės biudžeto. Beje, Europos Sąjungos biudžetas, importo pavėjimas, daugiau kaip pusė Europos Sąjungos biudžeto yra. Taip kad PVM'as, apyvartos mokestis, yra vienas pagrindinių. Jeigu smuko beveik 11% PVM'as, o didėjo, mėly žmonės, gyventojų pajamų mokestis, jūsų sąskaita šiek tiek dar kompensuojama. Tai pagrindiniai rodikliai sausio ir vasario mėnesį biudžeto surinkimo nevykdomi. Biudžeto deficitas milžiniškas, numatytas, ar vos net 3 milijardai. Taip kad galvoti reikia visų pirma apie save, tai ką daro dabar Vokietija, Jungtinė Karalystė ir Prancūzija, ir Vengrija, ir Rusija, visi žiūri į save, ir Turkija, ir Kinija, rūpus miltai, tai mes vien tik tai dar, nematydami Europos Sąjungos skaldymosi,
pagrindinio Europos valstybių skaldymos, Jungtinė karalystė nėra Europos Sąjungos narė, nematydami, kas vyksta, vis dar iš inercijos, nu, esam, negražiai pasakysiu, vis dar neišeinam iš psichozės būsenos. Ir visuomenė dėja taip pat. Ir šitie propagandistai palaiko šitą visą paradigmą. Kadangi pasakė žodį propagandistai, pasižiūrim, kokią propagandą jie vakar skelbė, tai buvo pati svarbiausia, už vakar buvo svarbiausia žinia Volkovo disidento, nors tau ta žodis nepatinka, kaiminių Volkovo sumušimas Vilniuje. Tai kad vakar, neturiu įrodymo, kad jis disidentas. Ką jis nuveikė? Reikia patikėti. Po buvimo štabo vadu prieš N metų, ką jis nuveikė? Nu palauk, tai mes laikom bilę kokius štabo vadus, tai yra disidentas. Pasižiūrėkim, kokia propaganda vakar buvo skleidžiama ir tai buvo pati svarbiausia žinia valstybėje. Panoramos reportažas numeris vienas čia santrauka. Rusijos investicijos Kuboje domina ir bendrovės Vičiūnai Rus vadovybę. Vičiūnų grupės vadovai atsisako komentuoti, esą nenori pakenkti įmonės pardavimui. Negi reikės Seime ar kitose vyriausybės institucijose priiminėti sprendimus dėl, sakykime, tai priverstinių ryšių nutraukimo. LRT radijas išsiaiškino, kad grėsmių nacionaliniam saugumui vertinime minima įmonė, kuri Maskvoje su Kubos ministru aptarė Rusijos investicijas Karibų jūros saloje, yra Vičiūnai Rus. Vienas iš Vičiūnų grupės savininkų, Kauno meras Visvaldas Matijošaitis, kartoja nieko apie tai nežinantis. Užsienio reikalų ministras susitikimo vadina cinišku. Užsienio reikalų ministras teigia, Vičiūnai apgavo žmonės. Ciniškas sprendimas įmonės, dėl to, kad iš viešų pareiškimų mes esam nekartą girdėję, kad ir ketino palikti Rusiją ir jau toj parduos, turbūt, nežinau, gal bent keturi tokie pareiškimai buvo, kiek aš atsimenu, panašu, kad tai buvo tiesiog, dūmų uždanga, siekiant apmulkinti Lietuvos žmonės. Jis sako, geriausia priemonė būtų griežtas visuomenės požiūris. Ar tikrai yra būtina pirkti produktus iš įmonės, kuri ne tik tai, kad neišeina iš Rusijos, bet netgi pasirenka meluoti ir toliau aktyviai tenais veikti. Vičiūnai ir ta grupė dar kartelį parodo, kad neturi jokių moralės standartų. Dalį ribojimų Seimo nariai svarstytų įvesti. Įmonės, kurios turi tos glaudžius tamprius kontaktus su nedemokratiškom šalim arba su atvirai su priešiškais režimais, jos tiesiog ir būtų ribotos dalyvauti mūsų viešuose pirkimuose, kas susijęs su viešuoju sektoriumi. Žvalgyba ataskaitoje teigia, kad veikla Rusijoje tęsiančios įmonės remia Kremliaus režimą ir padeda jam užsitikrinti karo reikmėms būtinas pajamas. Neišėjimas iš šitos šalies reiškia dalyvavimas neišvengiamai ir politikoje. Vičiūnų grupė Ukrainoje įtraukta į karo remėjų sąrašą. Įmonė jau prieš dvejus metus, tik prasidėjus karui, žadėjo trauktis iš Rusijos, bet to nepadarė. Būdinga, štai rodo tokią nesąmonę. Kalba mitalas kažkoks liberalas, ar laisvės liberalas, džiaugsmo liberalas. Ir sako, mes čia svarstysim nutraukti, jeigu čia ne, mes tada kažką svarstysim. Ekonomikos mokslininkas Dubnikovas, tie vadinami opozicionieriai, Skvernelis, ten visi kiti, jie visi kaip vienas. O iš esmės tai yra totali nesąmonė. Aš pasakau, su ko nori, su to prekiauja, kam nori, tam parduoda, ką nori, tą perka. Priimkit įstatymus, kurie draudžia tai daryti. Priimkit įstatymus, negalima, viskas, bus įstatymas. Nėra įstatymo, o kas yra? Yra taip vadinamos sankcijos. O kas yra sankcijos? Tai yra neteisėti veiksmai, tai yra karo veiksmai ekonomikos srityje. Štai ir viskas. Karas yra karštasis, karas yra ekonominis. Žodžiu, jie varo tokią propagandą ir prieš pabaigiant aš dar vieną noriu parodyti, nes yra laikas. Zigmai, tu galėsi pasakyti žodį, nes aš noriu parodyti dar vieną. Toje laidoje Panorama, už kurią visi moka pinigus, mokesčių mokėtai išlaiko labai dosniai šitą Monikos Garbačiauskaitės Budrienės prižiūrimą kanalą, yra dienos tema, man atrodo, taip vadinasi. Aš siūlau pasižiūrėti keletą akimirkų, kokio lygio pokalbiai ir interviu transliuojami svarbiausių laikų per visą dieną. Vat dienos tema yra svarbiausias laikas, aktualiausias interviu. Ten nuolatos panašus. Pasižiūrėkim, kaip vakar atrodė visą tai. Labas vakaras. Šiandien dienos temoje Ukrainos kariai. Prezidentinės brigados 20-ojo atskirojo specialios paskirties Bogdano Chmelnickio bataliono vadas papulkininkis Pavlo Kurilenka ir bataliono vado pavaduotojas majoras Volodymyras Končycis. Labas vakaras. Bažai, aš darai.
Pone papulkininkai, pirmiausia, noriu kreiptis į Jūs. Tai mano klausimas, kokiuose veiksmuose dalyvauja Jūsų batalionas? Ką reiškia ta specialioji paskirtis ir kur tas batalionas yra šiuo metu? Підрозділи мого батальйону виконують нарівноманітніші задачі. Dar būtų gerai, kad įlystų tos korespondentas iš valstybinio transliuotojų kokį apkasą ir pakalbėtų apie pasaulio geopolitiką. Iš vis kaip viskas vyksta pasaulyje. Va tokiam lygiai, tokioj propagandoj gyvenam. Nėra gerai. Pinigai taškomi, viskas taškoma. Nausėdo Šimkus nusišneka, įveda mokesčius, sugalvoja, žmogus apskaičiavo, iš kur dar paimt 100 milijonų. O viskas tai yra totaliausia nesąmonė. Čia tik galiu pritarti Zigmai, kad žmonės kažkaip ant tiek atsipalaidavę pas mus ir ant tiek nereaguoja, tikrai arba turi įvykti kažkokia avarija, kad atsipeikėtų. Jums kiekvieną dieną į galvą kalamos totalios nesąmonės ir mojuojama Ukrainos vėliava, kurią bandoma uždengti visą savo nuodėmės aferas ir taip toliau. Kuo garsiau rėksim Ukrainą, kuo daugiau mojuosim Ukrainos vėliavą, kalbėsim apie pergalę mūšio lauke, tuo mes daugiau retušuosim visą savo veiklą. Jam taip atrodo. Bet taigi negerai, ašgi tik tiek galiu pasakyti. Zigmai, tavo žodis, Ainio, baigiamasis ir baigiam laidą, nes aš turėsiu eiti parodą. Žinot, mėly žmonės, ko tu toks duslus? Pagarsėjo karu prieš Kiniją, jo, dėl Taivanio. Tai dabar reiktų skelbti karą Prancūzijai visų pirma. Nes didžioji dalis Prancūzijos įmonių iš Rusijos neišėjo. O dabar yra paskelbta, kad Danone grįžinėja atgal į Rusiją. Į Rusijos rinką. Tai tuoj pat reikia uždrausti visus jogurtus Danonės Lietuvoj. Helmano majonezą, kuris dabar visiškai nukonkuravo lietuvišką majonezą, pardavimą reikia uždrausti. Jolanta Blažytė ne taip seniai, gal prieš keletą mėnesių, rašė apie tarptautinius koncernus, kurie neišėjo iš Rusijos ir kurie sėkmingai prekiauja Lietuvoje ir visame pasaulyje savo garsiąją produkciją. Taip kad sveiko proto Lietuvos valdžioje nerasta. Demagogija ir patyčia visų pirma iš mūsų, Lietuvos piliečių, jau peržengė bet kokias ribas. Grįžta vėl prie maisto produktų tranzito nutraukimo į Kaliningrado sritį, Karaliaučiaus kraštą. Tai vat prašomės čia karo veiksmų. Labai prašomės. Man pirmiausia, žiūrint apie žinias, įdomiausia tai kreipinys į tuos du karininkus, tokie, snarglys bėga, bet ponia papulkininkė, dar, palys po stalu ir padaryk vieną veiksmą, kiek tų ponų yra, kurie iš apkasų išlindė, bet įdomiausia tai, kad tokie kreipiniai ir žmonės nekreipė. Skvernelis pasakė, nedemokratiniai režimai, su jais reikia va šitaip. Tai Skvernelė, o demokratinio režimo jūsų Seimo atstovė sako, cituoju, nacionaliniai rinkimai kelia grėsmę nacionaliniam saugumui. O čia tai demokratinės teritorijos pareiškimas. Maladėt, Skvernelė, didžiuosiu ir Mitalu didžiuosiu, reikės priverstinai, imtis priemonių, kad nutraukti verslui. Atimkim akcijas, atimkim babkės, atimkim. Todėl, kad jums taip galima jūs įsivaizduoti. Tai va šitą, ką tu Audriau sakai, būtent tai yra, kad žmonės tyloje visą tai pritaria. Tai ir vyksta. Visa šitos manipuliacijos apgaulės ir visą tai. Tylit, jūs pritarėt. O tai, kad jūs putuojat ir sako, čia neteisybė, čia ant bačkos kažką į teismą. Baikit, jūs nei vienas nieko neišreiškite savo valios. Mes ginčiamės su Naku, su Zigmu ginčiamės, čia kaip klaunai. Tas teisus anas čia, o sako, einis keliai tarimus pasisakydamas už Nausėdos, o Nušausko ir Bilotaitė. Jūs ne tą girdit, mes bandom ginčia rodyti procesus ir valdymo principus, kaip jumis žaidžiama. Mūsų ginčiai, tai yra tai, kad mes savo kompetencijomis bandom jums tai išnešti. Bet jūs vis tiek tylit ant sofos. Už tai pasakysiu, rytoj Kaune, 12 valandą, kai aš nekėsiu, nes daug rašo, kas ir klausia, ar bus įrašas? Ne, nebus.
Aš nedarysiu jokių įrašų ir netransliuosiu, kad jūs ant sofos negautumėt to insaido ir vidinės dar primint, informacijos. Dar kurioje vietoje bus, aš va, galim parodyti. Jo, Kaune 12 valandą savanorių prospekte. Tai aš noriu pasakyti, įrašo nebus ir ant sofos jūs negausit šitų žinių. Tas, kas ateis, pajudins savo kažkokį raumenį ir norės kažką išgirsti. Žinai, Raudriau, pasakysiu, tarnybos, atsiųskit ir jų žmonės, ten pasidarykit įrašus. Jų nereikia peržiūrėti, nereikia, visada sakai. Ateina žmogus. Ačiū, nuraminai. Tai dėl šitos visos retorikos yra būtent šitaip. Ir kai mes kalbam, Nausėda teisus ar neteisus, kodėl jūs visą laiką balsuot už konservatorius, ar kodėl jūs pasiduodat projektams, kuriuos jie sukūrė? Jūs mastot, ar jūs norit tik bačkos? Ant bačkos teisybė negimsta, reikia mąstyti. Ir šitoj vietoj, vat, kaip sakant, Šimkus yra teisus. Jeigu stylit, įves jums tiek mokesčių įvairiausių, už lietų, už orą, už kailelio nuskutimą 6 sluoksnių. Ir ką? Ir viskas, tobiš, do Ukrainy, šisko pažodko. Aš apie bačką tik pasakysiu. Ant bačkos gal ir negimsta teisybė, bet iš bačkos tai slėjasi teisybės aleksyras. Gerai, ačiū visiems dalyvavusiems. Dėl mokesčių Čipolino multiką reikia pasiūlyti žmonėm pažiūrėti. Na, reikia pažiūrėti, Zigmai, daugiau rusiškų gerų multikų, nes tie buvo unikalūs multiplikaciniai filmai, gaila jų nerodo. Beje, buvo su fantastišku, rusiški filmai buvo su fantastišku lietuvišku įgarsinimu senos kartos aktorių. Audriau, atsimeni auksinį antilopę, kai atiminėdo, pas tave kamoliukas, tu gali žaisti, atiduok čia, tu dudelę turi, tu dar groji, atiduok. Tu juokiesi, reiškia, tu kažkas neti. Taip. Krata. Ukrainai. Ačiū visiems dalyvavusiems, aš einu į parodą, šiandien savaitgalis, dėkui visiems palaikantiems, laidos pradžioj padėkojau, ką jūs darote su mumis, labai ačiū ir iki labai greitų. O rytoj Kauną drebinsim, visus į diskoteką, 12 valanda Kaune. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė. Also Bartok's The Miraculous Mandarin and Martinu's First Violin Concerto, featuring Czech violin.